Koks pasaulis būtų ramus ir malonus gyventi, jei kiekvienas kalbėtų tik apie tai, ką išmano, ir apsiribotų tuo, ką reikia pasakyti. Tai tėvo Anto žodis. Išlaikiau pauzę, nes Antanas Mončys buvo nešnekus, galima sakyti, mėgo tylą. Antanas Mončys mėgo Ir silence. labai tikiuosi, kad ir šiandien vakare Et donc j'espère que ce soir, bus kalbama tik tai, ką reikia pasakyti. on dira seulement des choses nécessaires à dire. Nes yra puikiai proga. Car c'est une très belle occasion. Prieš porą dienų Il y a juste quelques jours, iš leidyklos Aukso žuvis atkeliavo la maison d'édition ši Axe knyga Jour vient d'éditer ce livre, Žano Kristofo Mončio atsiminimai. Les mémoires de Mano Jean-Christophe tėvas Mončys. Antas, Mon père Ant, 100 prisiminimų apie Antaną Mončį. son souvenir sera avec Antanas Mončys. Dabar turbūt reikia prisistatyti. Esu Mindaugas Klusas iš lrt.lt portalo. Esu parengęs kelias publikacijas apie Antaną Mončį. Žinojau Antaną anksčiau, jo kūrybą, turbūt gal labiau, galima sakyti, vizualiai, bet be abejo, tie pirmieji tekstai arba pirmoji inspiracija buvo šimtmetis. 2021 metais, birželį, Antanui Mončiui būtų sukakę 100 metų. Ir ši knyga tarsi pasiveja toliau besitęsiantį šimtmečio minėjimą. Ne tik knyga, dar po to ir pakalbėsime apie dokumentinį kino filmą, bet tai vėliau. Dabar šalia manęs yra Žanas Kristofas Mončys, šios knygos autorius, aktorė, vertėja, visada noriu pabrėžti Kristijono Donelaičio metų vertėja į prancūzų kalbą Karolina Paliulienė. Ir vertėja, bet ne knygos vertėja, Dovilė Kedikaitė. Pirmasis klausimas Doviliai. Knyga apie lietuvių menininką. Knyga parašyta, tai yra tiksliau, turime lietuvišką knygą čia. Autorius prisipažįsta, kad irgi yra lietuvis. Tai kodėl mums reikia vertėjos? Taip, ačiū už klausimą. Iš tiesų, autorius knygą parašė prancūzų kalba. Ir tai yra originali knygos versija, kuri taip pat netrukus išvys dienos šviesą. Jau labai greitai yra spaustuvėje. Pirmasis leidyklos sumanymas ir autoriaus noras pirminis buvo knygą išleisti dvikalbę, prancūzų ir lietuvių kalbomis. Ir mes tikrai labai ilgai dvejojom ir paskui vis dėlto pamatėm, kad tikslinga būtų atskirti abi kalbas. Ir nutarėm išleisti lietuvių kalbą, prancūzų kalbą Lietuvoje ir taip pat netrukus knyga pasirodys ir anglų kalba. Jau yra irgi išversta, redaguota ir maketuojama. Tad ją netrukus galės perskaityti ir kiti du Antano Mončio vaikai, Sabina ir Andrėjasas. Taip, tikrai. Didelė knygos dalis yra parašyta antruoju asmeniu, tai toks iš tikrųjų didžiulis kreipimasis į savo tėvą, sūnaus kreipimasis į savo tėvą. Bet man atrodo, kad vis dėlto ji yra ir tam tikrą prasme parašyta dialogo principu. Dialogas tarp autoriaus ir jo atminties turbūt čia, man atrodo, yra svarbus. Tad Žano Kristofo, taip norisi pasakyti Kriko, Žano Kristofo paprašysiu papasakoti, kaip ta knyga radosi.
Le livre est né grâce, dirais-je, c'est peut-être une des seules qualités, à ce virus, ce Covid, grâce au premier confinement. Knyga gimė, atsirado dėl COVID ir tikriausiai tai yra vienintelis geras dalykas, kurį galima būtų priskirti šiam virusui. Je ne pouvais pas exercer mon métier, mon travail de comédien ni de professeur de théâtre. Et j'étais tout à la maison avec ma femme qui travaillait, mes enfants qui, en vidéo, recevaient leurs cours. Mais moi, je ne pouvais rien faire, plus d'ordinateur, rien. Alors, je me suis mis à penser. Tai iš tikrųjų dėl viruso mes buvom visi uždaryti namuose ir aš negalėjau dirbti, negalėjau vaidinti, negalėjau vesti teatro pamokų. Kita vertus, mano žmona mokė vokiečių kalbos, vaikai taip pat mokėsi, buvo prilipę prie kompiuterio ir kasgi man beliko daryti, tik tai galvoti. Et puis j'ai fait ce que j'avais repoussé depuis des années. J'ai retrouvé des souvenirs de moments partagés avec mon père. Ir tiesą sakant, aš pagaliau prisėdau prie to, ką atidėliau metų metus. Aš pagaliau grįžau prie prisiminimų, kuriuos išgyvenau, prisiminimų, kurie mane pasivijo apie gyvenimą, prisiminiau apie gyvenimą kartu su tėvu. Et puis un souvenir amène l'autre, et puis un autre, ah tiens, je ne pensais plus à ça, et ainsi de suite, comme ça. Et j'ai noirci comme ça 5 cahiers avec mon écriture à la main, tranquillement. 5 cahiers presque sans m'en rendre compte. En un mois et demi. Irgi, kitaip tariant, iš vieno prisiminimo atsivijo kitas, tą kitą dar kitas ir jie iš tikrųjų lėjosi be perstojo ir gana lengvai, be didelių kančių. Tikrai aš pripildžiau 5 sąsiuvinius, ranka juos prirašiau per mėnesį pusantro. Des souvenirs d'enfants, de petits enfants, d'adolescents, du moment où je vivais avec mon père dans un petit appartement rue de Vaugirard à Paris. Des souvenirs d'adultes, des souvenirs plus récents. La mémoire a des détours curieux parfois, bizarres. Et comme ça, j'ai amassé une somme considérable de souvenirs, des choses importantes, des choses moins importantes, des choses complètement futiles aussi. Taigi, iš tikrųjų, tie prisiminimai iš pradžių mane pasivijo vaiko akimis, paskui paauglio, kai aš gyvenau kartu su tėvu ir mes dalinomės nedideliu buteliu Vaugiraro gatvėje Paryžiuje, paskui jau suaugusio žmogaus prisiminimai ir iš tikrųjų atmintis kartais vingiuoja labai keistais viražais. Yra visokių prisiminimų, nebūtinai jie yra visi labai kažkokie svarbus ir ypatingi, bet jie šiaip ar taip man buvo labai reikšmingi. Et puis n'étant ni écrivain ni spécialiste de l'art, avec tous ces cahiers remplis, je me suis demandé qu'est-ce que je vais faire de tout ça. C'est vrai. Qu'est-ce que je vais faire de tout ça? À quoi ça sert? À quoi ça peut servir? Kita vertus, aš nesu nei rašytojas, nei meno specialistas ir man labai greitai iškilo klausimas, kągi man veikti su tais prisiminimais ir apskritai kažką su tuo veikti, kodėl visą tai. Et puis j'ai transcrit sur un ordinateur, puis je me suis permis d'envoyer quelques extraits, quelques fragments à mon amie, ma grande amie, ma vieille, c'est pas beau de dire vieille, mais on se connaît depuis 60 ans à peu près, Caroline. Ir paskui aš tuos prisiminimus perrašiau kompiuterį. Ir vieną kitą nusinčiau Karolinai. Karolinai savo senai draugai. Negražu sakyti senai, nes iš tikrųjų ji tikrai tokia nėra, bet senų laikų, bet ta sena. Bet kita vertus, mus sieja 60 metų draugystė. Puis avec sa belle voix, elle dit oui, mais dis donc, il y a quelque chose qu'on pourrait faire avec ça. Enfin, j'ai mis très mal sa belle voix. Ça est un peu enrouée, la mienne. En tout cas, elle a trouvé ça possiblement utilisable, intéressant. Ir Karolina savo nuostabiu balsu man baisiai patinka jos balsas, sakė, taip, tikrai iš to gali kažkas puikaus išeiti, gal netgi visai gero. Et puis Caroline, elle connaît énormément de gens partout, hein. Elle est très active, elle fait beaucoup de choses. Et elle a trouvé, grâce aussi à Deauville qui est là, elles ont cherché une maison d'édition, puis une autre maison d'édition. Elles sont tombées sur la bonne maison d'édition, la meilleure de Vilnius, la meilleure de Lituanie, peut-être la meilleure du monde, d'ailleurs, Aukščio žuvys. Ir kai
Karolinai tie atsiminimai pateko į rankas, o Karolina yra labai aktyvi, pažįsta be galo daug žmonių. Jį pažinojo ir Dovilė, tai yra mane, ir tada jos abi ieškojo leidyklos, iš pradžių paskelbė su viena leidykla, ir galiausiai atsirado gera, pati geriausia, gal netgi Vilniuje, gal net ir visam pasaulyje leidykla Aukso žuvis. Et alors moi qui croyais avoir fait quelque chose peut-être à la rigueur pour mes enfants, à condition qu'ils me lisent, voilà que, comme l'apprenti sorcier, je me suis trouvé dépassé par les événements. Iš pradžių aš galvoju, tiesą sakant, apie savo vaikus, nes norėjau pirmiausia vaikams parašyti, kad jie perskaitytų ir prisimintų savo senelį, kurio nepažinojo, bet kita vertus labai greitai patikau į situaciją kaip koks raganius ir įvykiai tiesiog ėmė klostytis greičiau, nei būčiau galėjęs pagalvoti. Je me suis trouvé entouré par un réseau de bonnes fées de la forêt lituanienne. Mane apsupo visas tinklas laumių iš Lietuvos miškų. Voilà, des fées qui m'entouraient, moi le lutin parisien, le lutin très parisien, toutes ces fées de loin m'envoyaient comme ça des bonnes ondes, des bonnes énergies. Il y avait Caroline, Dovilé, il y avait aussi Sigita, la directrice d'Aukso žuvis. Et puis, Sigmute Šlebinskaitė, qui a accepté de s'occuper de la partie graphique de l'ouvrage. Et puis, les traductrices également, Diana, et puis, pour l'édition anglaise également, Rima. Et puis, voilà, tout un tas de fées comme ça qui se sont occupées des corrections, ensuite Anne, etc., etc. Un monde merveilleux qui m'a envahi, qui a tourné autour de moi, qui a fait que ce merveilleux ouvrage a pu exister et voir le jour devant vous. Voilà. Taigi iš tiesų aš atsidūriau, nesakant, apsuptas nuostabių moterų, kaip tų laumių fėjų, nykštukas iš Paryžiaus ir visos tos fėjos siuntė man pačią geriausią energiją. Tai Karolina, Dovilė, Sigita, Aukso žuvų vadovė, žinoma, reikia paminėti ir Sigutė Šlebinskaitė, kuris sukūrė knygos grafinį dizainą, taip pat vertėjas Diana Bučiūtė, kuri vertė knygą iš prancūzų kalbos, ir Rima Puniška, kuri vertė knygą iš prancūzų kalbos į anglų kalbą. Taigi visa ši nuostabi fėjų artilerija padarė taip, kad prieš jūs dabar yra ši neįtikėtino grožio knyga. Voilà, pour moi, une sorte de révélation, parce que je suis plutôt du monde du théâtre, dans l'enseignement, dans la formation, et puis le monde de l'édition, je ne connaissais pas du tout. Tai man yra savotiškas atradimas, nes tiesą sakant, aš esu iš teatro pasaulio, esu teatro žmogus ir leidybos pasaulio tikrai nepažinojau. Mais j'adore découvrir des choses que je ne connais pas. Bet tikrai be galo žaviuosi, atrasdamas dalykus, su kuriais nebuvau susidūręs. Et finalement, en relisant ce que j'avais écrit, je me suis aperçu que ça pouvait peut-être intéresser des Lituaniens, des Français aussi, de découvrir cet artiste qu'ils connaissent à travers son art, à travers ses œuvres, Antanas Mončys, à travers son musée de Palanga, à travers les différentes expositions, les ouvrages qui existent sur lui. Je vois que Viktoras Lutkos est là, qui est l'éminent spécialiste d'Antanas Mončys, le fidèle d'entre les fidèles, ce qu'on appelle le canal historique. Il y a des gens qui ont fait des choses remarquables sur mon père, mais là, j'ai essayé d'aborder l'homme plutôt que l'œuvre, mais la relation, fatalement, entre l'homme et l'œuvre aussi. Taigi, iš tiesų, perrašęs tuos savo sąsiuvinius į kompiuterį, pats pamačiau, kad tai galėtų būti įdomu galbūt ne tik lietuviams, bet ir prancūzams, ir kad yra tam tikri ryšiai vis dėlto knygoje tarp menininkų ir žmogaus, nors aš stengiuosi parodyti visų pirma žmogų, bet kartu ir meną, ir visą tai yra tarpusavę glaudžiai susiję. Ir man taip pat buvo labai svarbu parodyti žmonėms, papasakoti, kaip Antaną galima atrasti dar labiau ir Lietuvoje. Tai tarkim, Palangoje yra didelis muziejus ir taip pat šį vakar tarp mūsų yra ir iškilus Antano Mončio meno specialistas Viktoras Liutkus. Tai geriausias specialistas savo gyvenime atidavęs jo kūrybos tyrinėjimui. Tai tam tikras istorinis
kanalas tiesiog virsta driekiasi iš Viktoro Liutkaus. Taigi Antanas Mončys mano akimis atsiveria ne tik kaip menininkas, bet ir pirmiausia kaip žmogus. Oui, l'homme en différents lieux, en différentes époques. L'homme vu par mon regard d'enfant, de petit enfant, ensuite d'adolescent, puis d'adulte. L'homme sous des angles différents. Et puis surtout ce que j'appelle l'homme à Paris dans sa jamaïtis attitude. Taigi Antanas Mončys atsiskleidžia kaip žmogus skirtingose vietose ir skirtingų metų, skirtingose epochose ir skirtingais kampais. Ir labiausiai norėčiau pabrėžti tai, kaip jis atsiskleidžia žemaitis, būdamas Paryžiuje. Qu'est-ce que c'est que la jamaïtis attitude? Žemaitiško būdo, žemaitiškas buvimas. Alors jamaïtiskai, il parle pas beaucoup le jamaïtis. Ensuite, le jamaïtis est réputé pour être têtu. Têtu, vous voyez ce que c'est têtu? Tai kokia yra ta žemaitiška laikysena? Tai pirmiausia, žemaitis nedaug kalba ir yra užsispyręs. Oui, quand il veut faire quelque chose, il le fait. Ça peut prendre 1 an, 2 ans, 20 ans, 30 ans, mais il le fera. Ainsi, par exemple, ses sifflets. Ça a pris énormément de temps, mais il a réussi à faire des sifflets qui sont devenus des instruments qui peuvent reproduire toute la gamme des instruments très élaborés à partir des petits sifflets traditionnels. Tai iš tiesų, kai žemaitis ko nors nori, jis tai tikrai to pasiekia ir tai gali trukti, užimti metus, 2, 20 ar net 30. Ir pavyzdžiui, šis Švilpis, Antanas tikrai labai daug laiko skyrė, kad galėtų ištobulinti visą tą neįtikėtiną, labai plačią gamą, kad galėtų atkurti garsus, būtent kurių jis ieškojo. La jamaïtis attitude, c'est être capable de soulever et de bouger des pierres, des morceaux de bois qui font 3 fois, 4 fois votre poids, sans avoir l'air de souffrir du tout. Pavyzdžiui, žemaitis geba pakelti 3-4 kartus už save sunkesnius akmenis ar medžio gabalus ir tai jam nesukelia ypatingų kažkokių kančių. C'est être capable de boire 2 bouteilles de cognac sans avoir l'air de souffrir du tout. Jis taip pat gali išgerti 2 butelius konjako ir neatrodytų, kad jam tai buvo kažkokia ypatingai didelė pastanga. Il paraît que c'est une des choses qui a séduit ma mère. Atrodo, kad šis dalykas labai ypatingai žavėjo mano motiną. Elle m'en parle avec émotion. Ji man visada tai kalba su didelė emocija. La jamaïtis attitude, c'est savoir à Paris, dans un petit square de 120 mètres carrés, trouver un champignon. C'est le seul, certainement, de Paris, mais il est là, il le trouve. Žemaitiška laikysena galėtų atsispindėti ir štai įsivaizduokite, kad mes esame Paryžiuje 120 km2 skverelyje ir Antanas sugeba rasti grybą. Tikriausiai tai būtų buvo vienintelis grybas augęs Paryžiuje, ar bent jau tam skvere, bet Antanas jį rado. C'est ramasser des orties à pleine main pour faire la soupe et nous faire essayer. Et nous, on se brûle les doigts, mais lui, avec ses mains de sculpteur, il ne sent rien du tout. Žemaitiška laikysena taip pat atsispindi taip, kad Antanas plikomis rankomis rinkdavo dilgėlės, virdavo mums paskui dilgėlių sriubą ir mes irgi stengdavomės, bet mums buvo kur kas sunkiau nei jie. Il y aurait encore beaucoup de choses. Je voudrais dire que la jamaïtis attitude, c'est aussi une infinie tendresse, une affection énorme, un amour énorme pour ses enfants. Il était capable de nous endormir au son de mélodies de son enfance. Comme Koukavo, vous connaissez Koukavo? Koukavo. Gilet Koukavo, gilet Koukavo. Et ça, je posais ma tête sur sa poitrine et ça résonnait parce qu'il avait une voix de basse, une très très belle voix de basse. Et ce son résonne encore dans mes oreilles. Et ensuite, quand mes enfants, moi j'ai eu des enfants aussi, eh bien, ne s'endormaient pas, j'ai essayé Koukavo, et ça marchait. Et ça, c'est la jamaïtis attitude. Et ça, c'est l'identité lituanienne, tout ça. Je ne parle pas lituanien, mais j'ai quelquefois la jamaïtis attitude. C'est ça qui m'a aidé
et qui me permet de me sentir lituanien autant que français. Žemaitiška laikysena kartu yra ir begalinis atsidavimas, begalinė meilė ir švelnumas savo vaikams. Antanas mums dainuodavo lopšinę, seną lietuvių liaudies lopšinę 19 amžiaus Kukavo. Tos lopšinės, aš tik pridėsiu, kad tą lopšinę mes įdėjom jos ištraukai į knygą. Ir aš atsimenu, vaikas padėdavo tėvui galvą ant krūtinės ir jo žemas balsas mane tiesiog užliūliuodavo. Ir aš dabar dar tebe jaučiu tas vibracijas, kurios mane apimdavo, kai jis dainuodavo. Ir tiesą sakant, savo vaikams aš irgi dainuodavau Kukavo ir galiu pasakyti, kad tai juos be galo gerai užmigdydavo. Ir būtent tai yra lietuviška tapatybė ir tiesą sakant, būtent tai padaro, kad aš savyje galbūt jaučiuosi labiau lietuvis negu prancūzas. Turbūt reikia švilpio pertraukėlį tam tikrai, kad galėčiau paklausti Karolinos. Ça, c'est l'appel de la forêt. Tai yra miško gausmas, šauksmas. C'est le renard qui appelle le loup. Lapė kviečia vilką. Le loup qui est un peu sourd, qui est un peu dur d'oreille, répond « Qu'est-ce que tu dis ?» O nelabai gerai girdintis vilkas klausia, ką čia sakai? Le renard dit « J'ai faim ». O lapė atsako, aš alkana. Le loup dit « Moi aussi ». Ir vilkas sako, aš taip pat. Ainsi de suite. Ir taip toliau. Mes vilko ir lapės roliai toliau mini. Ne, aš gal Karolinos paklausiu, kodėl jūs tapote pirmąją skaitytoją. Pagilinkit, paryškinkit tą ryšį jūs siejantį su kriku. Aš dabar nebijau jau sakyti krikas, man atrodo, aišku, tai yra šventas dalykas. Čia gal tai tėvas galėjo taip vadinti savo sūnų, bet ką darysi. Ir noriu paklausti dar vieno dalyko kartu. Ši knyga yra ne tik apie tėvą Antą, bet ir apie šaunią lietuvių bendruomenę Prancūzijoje, tarsi odė jai. Prisiminimai, 3 muškietininkai, kurių buvo 4, kaip žinom, ir panašiai. Tai keli klausimai, tokie Karolinai. Gerai, reikia pabrėžti, kad ne aš, ne Kristopai, ne Jean-Christophe, nekalbėjom lietuviškai, bet mūsų tėvai ir lietuvių bendruomenė Paryžiuje mums perdavė vis tiek tą lietuvybę. Kitaip. Aš negaliu pasakyti per veiksmas, per dainavimas, kaip jis tik pasakė, per tradicijoms ir mes tikrai pajutom, kad esam lietuviai. Ir mes buvom kaip atžalos auginčios vazonėliuose Prancūzijoje, bet atžalos iš Lietuvos. Ir kada prasidėjo sąjūdis, tas pavasaris mes pajutom mumise. Ir mes, aišku, kas mums daug pasakydavo, buvo kunigas Petrošius, kur buvo mūsų bendruomenės siela, ir jis buvo kaip žvejys, ta prasme, kad jis eidavo ieškoti kiekvienas lietuvis Paryžiuje ir primindavo, kad tu esi lietuvis, tu esi lietuvė, nepamiršk. Ir tas žvejys tikrai įveikė ant mūsų labai. Ir jis davė man skaityti Nijolės Sadūnaitės dienoraštis Šypsena Gulage. Ir aš nustebau, kad tas prieštaravimas, katalikų prieštaravimas prieš okupaciją, prieš rusų okupaciją, sovietų okupaciją.
Ir man atrodo, kad yra toks personažas, kad reikia inscenizuoti ir tuoj pat, kadangi abu mes jau buvom aktoriai, čia buvo projektas būdas dalyvauti arba mūsų solidarumą parodyti lietuviams, kad mes pradėjom inscenizuoti ir pasidarė spektaklis Aušros vartai, La Porte de l'Aurore. Mes vaidindavom prancūziškai, bet ilgai, 87, 8, 9 mums buvom pakviesti visokios festivaliuose ir tada mes pajutom, kad tikrai esame arti Lietuvos. Ir Antanas Mončys, jisai dalyvavo, stumė, paskatino, kad mes darytumėm šitą spektaklį. Ir mes padarėm, kur mes vaidinom labai graži vieta, buvo šventas Eustašius Paryžiuje ir apačioje buvo tokia kripta. Ir mes ten vaidinom, čia buvo katakomb pasaulis, primindama, kas katalikai iš Lietuvos išgyveno tada. Ir mes organizavom parodą apie Lietuvą, tavo mama irgi dalyvavo ir Pranas Gailius irgi mums paskaitindavo, davė savo vulkanišką energiją. Ir Antanas atvažiavo, ateidavo reguliariai. Ir ką noriu pabrėžti apie Antanas, kad jis buvo su mumis visą laiką, jis buvo Lietuvos bendruomenė, Prancūzijos bendruomenė narys, jis nežiūrėjo mus iš aukščiau. Tam bendruomenė buvo visokių žmonių ir buvo elitas kaip Algirdas Greimas, Baltrušaitis, Kasiulis, bet Antanas, jis nežiūrėjo mus, jis buvo su mumis visą laiką. Jis buvo mišiose, jis pakviesdavo, jis dalyvaudavo ir mes užaugom su juo iš tikrųjų. Ir buvo ir paprasti žmonės mūsų bendruomenė, kur sekė, ką Antano kūryba eidavo į parodos. Ir jie kartais nelabai suprasdavo. Tas menas, tai kažkas labai naujas. Ir jie sakydavo, Antanas, jis modernus. ir tas modernus, jie nelabai suprato, bet suprasdavo, kad jis iškilė Lietuvos liaudies menas į viršų, į universalumą. Ir šitą jie puikiai suprasdavo. Ir prižiūrėjo Antaną irgi. Vienu metu jis atėjo į mišias visiškai žalias, nes jisai lipdavo švino. Ir jis apsinuodijo ir buvo visiškai žalias. Ir tos močiutės iš Lietuvos skaito, žinai, Antanai, reikia būtinai pieno ger. Ir tau padės. Visokių anekdotų įrodymas, kad jis buvo su mumis, jis įkūrė folklorinį ansamblis, kur gastrolavo tas ansamblis per visą Prancūziją, su lietuviško vėliavo. Ir žmonės galvojo, kad mes esame iš Sovietų sąjungos, bet mes sakėme, Lietuva bus laisva ir mes esame, tikras vėliavas yra šitas. Ir buvo informacija jiems. Ir ką aš noriu dar pabrėžti, vieną dalyką, man buvo gal 14 metų ir kadangi mes buvom draugavom ir aš manau per repeticijos jis man sakė, žinai, aš žinau, kad man nesvarbu, ar aš būsiu pripažįstas, ar žinomas dabar, aš būsiu po mirties, jisai sakė. Bet man svarbu, žinai,
iš manęs išeina tokia srovė, kokia minčių, tokia kūryba išeina viduj, ateina iš vidus ir aš taip noriu išsivaduoti šitą viską, aš turiu kurti, tu supranti, svarbiausia man yra kurti, kad sakydavau. Ar dabar švilpis, ar pauzė? Užteks. Bus gerai. Dar yra šiek tiek laiko, tikrai turiu daug klausimų. Ką darysi? Nežinau, ar čia dabar leistis į tuos labai senus laikus, į tas situacijas, aplinkybės, kurios ir dabar kai kuriems žmonėms yra tikrovė, bet man labai įdomu būtų sužinoti, tiksliau galbūt, kas atsitiko, kas paskatino Antaną važiuoti į vakarus, keliauti į vakarus. L'histoire malheureusement se répète souvent. Elle est tragique. L'illustration en est ce que nous voyons aujourd'hui en Ukraine, bien sûr. Deja, istorija kartojasi ir ji yra tragiška ir tiesiog galime stebėti tai, kas dabar dedasi Ukrainoje, kad galėtume tą patvirtinti. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Il s'est passé que, comme beaucoup, un nombre incroyable de jeunes de sa génération, il a été confronté à ce dilemme qui n'en était même pas un, ce choix qui n'en était pas un. Étant un jeune, il savait qu'un jeune de sa génération, un jeune homme qui avait fait de la résistance, qui avait transporté des revues clandestines, qui avait aidé des résistants, qui étaient donc sur des listes noires ou rouges, je ne sais pas comment on peut les appeler. Il savait qu'il allait être arrêté vraisemblablement très vite, soit dans le meilleur des cas déporté ou exécuté sans sommation rapidement, comme l'un de ses oncles chéris l'a été quelques jours après son départ. Tai kasgi nutiko, iš tikrųjų jam, kaip ir daugeliu amžiaus bendramžių jaunų žmonių, iškilo dilema, kadangi jis dalyvavo tam tikram pasipriešinime rezidencijoje, jis pervežinėjo slapta laikraščius draudžiamus, tai labai greit atsidūrė, nežinau kaip čia pavadinti, juodajam ar raudonajam sąraše, juodajam sąraše ir suprato, kad jeigu nieko nedarys, tai labai greit bus ištremtas arba tiesiog su juo bus kitaip susidorota, kaip beje atsitiko jo brangiam dėdei porą dienų po to, kaip Antanas išvyko, tai jis pasirinko tiesiog. Alors la solution, ce n'est pas une, c'est fuir. J'aime pas le terme fuir. Fuir, c'est un évitement. C'est partir pour mieux revenir. Il pensait partir pour 1 mois, 2 mois, et puis cette foutue guerre serait terminée. Je reviendrai, je retrouverai ma famille, mes amis, ma fiancée. C'était quelque chose de très provisoire. Mais cet exil a duré 47 ans. Tai ką, bėgti, bet iš tikrųjų žodis bėgti man nepatinka. Man rinkuosi žodį išvykti, nes iš tikrųjų tą ir pasirinko Antanas. Jis pasirinko išvykti, kad galėtų sugrįžti, kai baigsis tas prakeiktas karas, kad galėtų sugrįžti į savo šeimą, pas savo sužadėtinę. Ir jis tikrai nesitikėjo, kad išvyksta taip ilgam. Mane sugrįžtantis po kelių mėnesių, bet jo egzilis truko 47 metus. Oui, ce sont des choses, c'est vrai que le livre ne raconte pas que des anecdotes, des choses légères, mais aussi on aborde cette question de l'exil, que ce que c'est, que ce que ça peut représenter, que ce que ça laisse en soi, quelle solitude il a transporté toute sa vie avec lui. Quand on imagine que ses parents, par exemple, ont dû attendre 10 ans avant de savoir qu'il était encore vivant, 10 ans après son départ. Ir kita vertus, knygoje nėra tik tai vien juokingos ar daugiau mažiau linksmos istorijos, yra ir liūdnesnių dalykų, kaip pavyzdžiui egzilis. Ir
tas liūdesys, su kurį Antanas kartu su savimi išsivežė, jis jį lydėjo visą gyvenimą ir tik įsivaizduokite, kad jo tėvai gyveno 10 metų nežinėje ir tik tai po 10 metų jie sužinojo, kad vis dėlto jų sūnus yra gyvas. J'ai assisté au moment où il a revu sa maman, sa maman de 92 ans, après 47 ans. Et bon, je le raconte à l'intérieur de ce livre, ce moment extraordinaire, mais ce moment tellement fort d'émotion. Ce moment où il revoit sa maman, et la première chose qu'elle lui dit, vous savez ce que c'est? Vous ne pouvez pas imaginer ce que c'était. La première chose qu'elle lui dit, mais tu fumes, toi? Ir aš labai puikiai atsimenu, nes dalyvavau, buvau tuo metu kartu su tėvu, kaip jis grįžo į Lietuvą po 47 metų ir susitiko su savo mama, tai buvo, mamai buvo 92 metai. Tai buvo labai labai jaudinanti akimirka ir jūs net negalite patikėti, ką jam pasakė. Nepatikėsite, jis sako, Antanai, tu ką rūkai? Alors il a écrasé sa cigarette. Ir jisai bematant sutraiškė savo cigaretę. Et puis 10 minutes après, ils étaient dans les bras l'un de l'autre en train de chanter, non pas Koukavo, mais une chanson de l'enfance, une berceuse. Ir po 10 minučių jie buvo vienas kito glėbyje ir jie dainavo, ne Kukavo, bet kitą vaikystės laikų lopšinę. Mais les choses graves, les choses politiques l'intéressaient énormément. Également, l'injustice le révoltait. C'est pas pour rien qu'il a fait une œuvre, je ne sais pas ceux qui ont vu parmi vous dans son musée, Le Maréchal. Le Maréchal, c'est une œuvre unique dans son genre, dans son style. C'est un vieux maréchal, c'est sur un bout de bois un os de mâchoire de cheval, avec un sexe dérisoire, un os, une coquille d'araignée de mer. Et surtout ces médailles de tous les partis, qu'importe, il s'en fiche, il croule sous ces médailles, il va mourir, il est là, mais il continue à exercer son pouvoir. Ça fait référence bien sûr à tous les vieux, les séniles maréchaux de l'Empire soviétique qui subsistaient alors, les Andropov, les Chalenko, les Brejnev, que certains d'entre vous ont eu le plaisir de connaître. Ir iš tikrųjų Antano jam labai rūpėjo ir politiniai dalykai, jį labai pykino, ta prasme, kad jam baisiai nepatiko neteisybė ir aš dabar atsiminiau, štai pavyzdžiui, vieną jo skulptūrą, nežinau ar ją matėte, bet ji yra Antano Mončio namuose muziejuje Palangoje, vadinasi Maršalas, tai tokia labai impozantiška skulptūra iš arklio kaukolės padarytas veidas ir vyriški lytiniai organai yra atspindėti kriauklę ir svarbiausias dalykas tikriausiai tai, kad jis yra nukabinėtas visokiais pakabukais, kurie simbolizuoja medalius, daugybę medalių ir tas maršalas yra senas, nukriošęs ir tiesą sakant tie medaliai ir tai yra aliuzija į tuos senuosius sovietinių laikų generolus, kuriuos galbūt esate sutikę, Brejnev, Andropovai ir panašiai. Et puis il y a le dernier Afghan, celui on peut enlever sa tête, elle tombe, il meurt, mais on peut remettre sa tête, il se relève, son esprit est toujours là. L'esprit reste libre, même si le corps est mort. Le dernier Afghan. Ir taip pat yra kita skulptūra, paskutinis Afganas, jo galva gali nusimti, užsidėti, bet iš tikrųjų dvasia tebėra. Oui, je sais. Et cette procession sans fin, là, il convient de l'évoquer, cette procession sans fin, puisqu'elle se retrouve en leitmotiv dans le livre. On la retrouve plusieurs fois, 8 fois, je crois, 9 fois, et en les mettant côte à côte, ces 9 éléments, on la reconstitue, celle qui est dans le musée. Ce sont des têtes de morts, toutes différentes les unes des autres, qui sont alignées. Cette procession sans fin qui veut dire que, quoi qu'il se passe, on finit toujours comme ça, quoi qu'il en soit. Qu'on soit puissant ou bien faible, riche ou pauvre, qu'on ait le pouvoir ou qu'on ne l'ait pas, on finit de la même manière. Tout n'est que vanitas. Et les dictateurs sont vanitas aussi. Voilà, en gros.
Tai taip pat norėčiau apie paskutinę skulptūrą paminėti, kuri labai svarbi ir ji kaip ir leitmotyvas atsiduria šioje knygoje, tai yra begalinė procesija. Begalinė procesija knygoje yra pakartota 9 kartus, jis skyrė skirtingus tam tikrus knygos skyrius. 9 kartus sudėjus, 9 kartus atvertus knygas skirtingose vietose mes gausime visą begalinę procesiją, sumažintą, žinoma, ir tokia instaliacija dabar šiuo metu knygos kaba Vytauto Kasiulio dailės muziejuje. Begalinė procesija tai yra bareljefas iš medžio, kurio ilgis yra beveik 5 metrai, simbolizuoja mirusiųjų galvas. Ir Antanas to norėjo pasakyti, kad ir kas būtų, visi mes taip pat baigsime. Visi mes ten atsidursime ir kad būtume galingi, turtingi, vargšai ir taip toliau, visa tebėra vanitas. La Jamaïtienne attitude était aussi chez lui une philosophie finalement. Ir galiausiai ta žemaitiška laikysena tai ir yra tam tikra apskritai gyvenimo laikysena. Dar noriu pasinaudoti likusiam keliom minutėm. Antano Mončio šimtmečio renginiai ir įvykiai, tiksliau, susijęs su šimtmečiu ir peršoko į 22 metus. Ir knyga tai nėra irgi paskutinis įvykis. Aš noriu pakviesti, auditorijoje matau kino režisierių Liną Mikutą. Jis kuria filmą, tiksliau jau galima sakyti, turbūt yra sukūręs. Tai gal trumpai, Linai, papasakok, kaip tiesiog sekėsi ir pakviesk pagaliau. Kada? Labas vakaras visiems, iš tiesų labai gera būti čia. Labai smagu matyti ir Žaną Kristofą, ir Karoliną, ir visus Antano Mončio gerbėjus, draugus, artimuosius šitame pristatyme. Ir, aš iš tikrųjų labai visus kviečiu į filmo premjerą. Jinai įvyks festivalyje Kino pavasaris kovo 26 dieną, vakare 18:30. Vingio Forum Cinemas Vingis kino teatre. Nežinau, gal istoriją kokią papasakoti, kaip gimė šitas filmas? Nebeturime laiko. Taip, Antanas Mončys yra labai ypatinga asmenybė Lietuvos, ne vien meno, bet apskritai kultūros istorijoje. Norėčiau dar vieną tokį labai svarbų dalyką pasakyti, kas man užkabino Mončyje, kodėl aš pradėjau šitą filmą daryti. Kai aš susipažinau su jo menu, susipažinau, kas tai buvo per žmogus, aš supratau, kad šitas žmogus ir jo menas gali būti atsakymas visgi, kas esame mes ir kokia mūsų vieta yra pasaulinėme kontekste, koks yra mūsų identitetas ir ką mes su tuo identitetu galime padaryti šitame pasaulyje. Ačiū labai. Atvažiavau piešlės nerumai, su didelė nosim, bus gerai, bus gerai, bus gerai, bus gerai. C'est la chanson du marieur, du piešlės. Čia yra piršlių daina. Et à chaque fois, à chaque couplet, le public doit reprendre bus gerai, bus gerai. Ir po kiekvieno stulpelio publika turi pakartoti priedainį bus gerai. À son mariage en Vendée, à son mariage avec ma mère en 1953, mon père avait chanté cette chanson. Et il y avait 200 paysans vendéens, en 1953, qui répétaient, que vous allez le faire à l'instant, bus gerai, bus gerai. Per mano tėvo vestuvės 1953 metais Vandėjoje 200 žemdirbių dainavo šitą dainą, bus gerai, prašome kartu su mumis, bus gerai. Ir aš noriu pakviesti tik tai dabar po mūsų diskusijos į Aukso žuvų leidyklos stendą 5 salėje autorius pasirašinės knygas, tai kviečiame įsigyti. Labai ačiū.